Sveiki, jūsų ekranuose ir vėl laida Mamų virtuvė ir vėl tradiciškai esame parduotuvėje Norfa, į kurią važiuojame visuomet susipirkti mums reikiamų produktų, tačiau ne tik žiūrėdami mūsų laidą jūs galite prisižiūrėti ir išmokti įvairiausių skanybių pasigaminti. Jeigu jums norisi vasarą pasikviesti savo draugus, bičiulius ar artimuosius, pagrilinti kur nors kieme ir norisi skanios mėsos, važiuokite parduotuvę Norfa, nes čia jie tikrai visuomet yra šviežia, čia jie atvyksta vos per 2 valandas iš Rivonos mėsinių, būna įvairiausiai, kaip tik tai jums reikia paruošta, tad tikrai rasite mėsos šinais ir įvairioms jums reikiamoms progoms ir žinoma įvairiais kiekiais. Kągi viskas, prekės jau mano maiše, tad keliamės į Delfi TV studiją. Na kągi, mes ir vėl esame Delfi TV virtuvėje ir aš tikrai su dideliu džiaugsmu jums noriu pristatyti dar vieną nuostabią mamą čia, mamų virtuvėje, moterį, kuri, aš turbūt galėčiau drąsiai tikrai sakyti, yra apdovanota nepaprastų gražių, moterį, kuri yra apdovanota nepaprastai gražių balsų ir nepaprastai gražių talentų rašyti. Tai yra Inga Jankauskaitė. Inga, labas, man yra beprotiškai gera, kad šiandien esi čia. Labas, Eglinė. Taip, Inga visada mane vadina Egliniu, Egliniu mane vadindavo taip, tėtis ir taip, Inga mane irgi taip vadina. Mane, žinatilsi, taip ir išmokė tave vadinti. Taip, tai tikrai labai gera tave čia turėti. Žinau, kad mūsų čia laukia skanus visokie dalykai. Papasakok, ką čia planuoji gaminti šiandien? Aš, aišku, čia yra mano namiškiai išsikrausti iš proto, kai aš pasakiau, kad aš einu į laidą gaminti maistą, bet ne todėl, kad aš to nedarau namie, o tiesiog nu, todėl, kad tai yra tiek, nu, kažkoks, man atrodo, neviešas užsiėmimas, nu, kad, žodžiu, tai buvo didelė nuostaba. Ir vis tiek, aš atsiremiau tą pavadinimą, kad tai yra mamų virtuvė. Taip. Tai atmetus visokius ten bandymus būti mandrai ir ką nors čia kokį virti, kepti, trinti ir taip toliau, kažkokį tokį instagraminį, gal labai gražų maistą, aš atsiremiau tai, kas mano šeimoje yra pats mamiškiausias maistas. Mhm. Ir tai tikrai yra koldūnai padaryti va su tokiu vadai. Mano mama irgi tokį aš, turi. Ir aš tyčia paguglinau, ar tai nebus nu toks raritetas, kurį turi ten, sakykim, tik aš, arba čia senų tėtų žaidimai. Bet tikrai jo yra pilna, galima įsigyti ir tai yra nepaprastai patogus įrankis ir jisai mano šeimoje tikrai labai daug reiškia, nes kažkaip, na, aš auginu dvynius ir dar, ir kai jie gimė, Kostas buvo trečiokas, tai buities kiekis, nu, buvo tikrai nerealus. Tai buvo 2 tokie atsipalaidavimo būdai man, kad aš medituodavau tokiu būdu. Pirmas, tai aš eidavau pabėgiot, nu jau kai visai rūkštų, jau kai čia, nu, arba šokt pro langą, arba bėgti tolyn. Tai vienas. Ir antras, jeigu situacija netokia kritinė, tai eiti lipdyti koldūnų su įvairiausiais įdarais. Jie darosi greitai, gana paprastai, visai esmė ten tik tai tešloje. Tai mums reikia 3 stiklinių miltų. Čia, ir, čia geri žmonės sakė, kad yra stiklinė. Taip. Stiklinės atitikmuo, taip, bet gal atrodo mažas, bet tai yra atitikmuo. Taip, vienas, tai yra 3 stiklinės. Mhm. Taip, 3, man reikia truputį druskos. Taip. Taip, reikia verdančio vandens. Kol tu pili, aš užsidėsiu pirštinės, nes tešlos minkimas su manikiūrais ir panagėm. Taip, paskui labai yra nesuderinamas. Ilgai gali krapštyti visą tą koldūnų likutį. Čia yra tarp kitko mano irgi vienas iš tokių naujesnių atradimų, gaminant naudoti pirštinės ir tvarkantis jas naudoti. Tikrai rankos padėkoja. Taigi, pilam verdantį vandenį. Tiesiog. Ir 3 šaukštus aliejaus. Gerai, aš tai žinok žiūriu ir mokus, jaučiuos kaip vaikas.
Dabar trys šaukštai aliejaus, trys stiklinės miltų ir viena stiklinė verdančio vandens. Viskas. Okay. Viskas. Ir druskytė. Ir viskas? Na, druskytė, kaip sakant, toks dalykas. Mhm. Galima dėti, galima nedėti. Ir viskas. Okay. Ir visą tą tada išminkom ir tada kočiosim. Aš tikrai jaučiuosi kaip vaikas, žinok. O ką dabar darysim? Tai maukis pirštinėse minkit. Ne, aš pažiūrėsiu, kaip tu minkai. Tai va, šitos plikytos tešlos pliusas yra tas, kad ji negrįžinėja, kai ją kočioji. Ir tai vyksta labai greitai ir primityviai. O kaip sakant, bet kokioj mamų virtuviai, kas vertybė? Laikas. Taip, tikrai. Tikrai, tikrai taip. O tai gerai, tai dar dabar, kol tu minkai, galim šiek tiek ir pasikalbėti. Tai esi ta mama, kuri labai skaniai ir daug gamina, tai jau supratau. O kokia tu šiaip mama esi? Arba gal netgi pradėkime nuo to, kaip, taip pat lengvai, kaip tavo gyvenimas vertėsi, kai tu tapai mama? Jeigu aš pasakysiu, kad niekaip. Tai labai, irgi labai gali būti. Čia, žinai, kažkas labai sureikšmina, kažkas visai paprastai tai žiūri. Aš labai žiūrėjau praktiškai, labai sąmoningai kažkaip norėjau, nors visi dabar, kai pasakau, tai o, jauna, kokia jauna. Bet man vis tiek atrodo, kad ne jauna, o laiku. Ir tas gimdymas tokiam tam sveikatai palankiausiam amžiui, turiu minti 20 plius. Jis o turi jauna, tą tai pliusą. Čia kiek? Man 21 buvo. Nu, man po 22. Tai va. Viskas normaliai. Bet tu tada netimi iš vaikų jaunų senelių. Tai yra didžiulis kaifas. Ir visai kažkoks, nu, tokia kita atrama jiems gyvenime. Nu, kai dar seneliai jauni visko nori, viską gali, ir čia klausimas ne apie tai, kad jie ten tau kažką padeda ar gali kažką už tave daryti. Ne, aš pati auginau, nes tai buvo kitas miestas, nebuvo taip, kad mama buvo ten kažkur po sparnu ir visą laiką padėdavo man, be abejo, bet ne taip, kad kaiminystėje gyvena. Mhm. Plus mano brolis gimė, kai man buvo 13 beveik. Tai man tas mažo vaiko buvimas buvo toks aiškus. Taip, jokių iliuzijų, absoliučiai. Jokių iliuzijų, jokių ten tų įsivaizdavimų, kad motinystė yra apie pasivaikščiojimus idiliškus parke ir ten kažkokį pozavimą. Ne, viskas. Bet aš norėjau, man reikėjo kažkios tokios to prasmės jausmo. Ir, nu, banalybė, bet aš tikrai tais momentais, kai imu abejot savim, ten, sakykime, dėl profesijos, nes šita profesija tikrai nėra ta, kur tau visada viskas taip aišku, čia labai daug neapibrieštumų ir labai daug dalykų, kurie nuo tavęs nepriklauso. Nu, tu, sakykime, nežinai, klausys dainą, neklausys, ateis į koncertą, neateis, faina, jeigu ateis, bet, nu, ką žinau. tai tada vaikai yra tas dalykas, kur aš tiesiog žinau, kad, nu vat šitą dalyką taip padariau. Taip. Vat, jau projektas yra. Įvyko. Taip. Ir kai žiūri dabar į tuos savo vaikus, tai palauk, kiek dabar Kostui yra metų? 22. O dvinukams? 13. 13. Oho, nu, tai jau tokie jau žmonės. Tai vis tiek jau susiformavę net ir mažieji. Tai vat, kai žiūri juos, yra tas jausmas, gera, pavykęs projektas. Oi, labai, labai, labai. Ką, vaikai vaikais, o koldūnai pagal grafiką. Koldūnai patys nepasigamins, gerai. Taip. Miltų. Aš noriu, nors iš tikrųjų mes galim palikti tešlą pailsėti ir dabar užsiimti įdaru. Aha. Nes šį kartą įdaras mėsiškas. Taip. Tai yra mėsytė, aš noriu pakepinti svogūnus, aš tą darau, nes man taip skaniau, iš jų toks kažkoks malonus saldumas būna. Taip. Dedu šaukštą majonezą. Nežinau, kam jo reikia, bet kadangi čia nėra kiaušinio, tai dedu tegul bus. Tada druskos pipirų. Taip. Bet iš tikrųjų su to įdaru, tai ką norit, tą darot. Kadangi čia druskai iš malonėlio, aš visai nejaučiu tada jos kiekio, tai man sunku, tai jeigu bus per suru, galim per mažai druskos, galima daugiau grietinės įsidėti. Galima padažą pasisūdyti čia. Ir sakau, čia su įdarais galima dėti ką tik norit. Norit varškę su mėtom, norit uogas, norit
bulvių košę, norit... Bulvių su bulvių košė ir šoninė. Troškintus kopūstus, pavyzdžiui, kūčiom visiškai galima, nes čia nėra toje tešloje... Troškintus, raugintus kopūstus. Nes čia tešloje nėra to, ko jo, įprastai taip, negalima taip. Per kūčias. O kokios yra taisyklės, pavyzdžiui, kas, nežinau, kas... Ko griežtai negalima daryti? Meluoti. Meluoti. Meluoti labai negalima. Gera taisyklė. Negalima meluoti. Aš visada jam sakau, kad, nu, sakykime, jeigu kokia nors susiklosta situacija, kur, nu, vaikas leidžia per daug, nu, kažkokio chamiškumo ar kažkokio grubumo, kažkoks atsakymas, kur, aš visada sakau, tu gali taip, okei, viską tu gali, bet tada ir aš galiu reaguoti taip, man taip netinka. Tai arba mes bendraujam kažkokiam normaliu tonu ir taip. Tarėmės, arba tau nepatiks, kaip aš sureaguosiu. Nu, nes, kaip pasakyt, ypač, man atrodo, dideliai šeimoj labai svarbu suprast, kad nei vieno šeimos nario, jeigu tai nėra liga ar naujagimis, nei vieno šeimos nario poreikiai nėra savaime svarbesni negu taip, kito. Taip, žinom. Ir kažkaip aš net ir su tuo maistu, nu, sakykim, tu pagamini... pietus ir sakai, hebra, einam valgyt, nu ir prasideda kniaukimą. Ne, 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 ne. Ok. Paduota, padaryta, tada aš einu skaityt, nu ar ten beleka. Mm. Ir jau ateina vaikas, jau dabar. Nu, sorry, dabar mano laikas. Dabar tau reikės palaukti ar baig pasimti pats. Ir labai greitai, žiauriai greitai susitvarko dalykai ir čia nereiškia, kad aš verčiu valgyti tą valandą ir tą minutį. Čia tiesiog reiškia, kad prašau gerbti ir mano laiką. Nu, taip. Nu, nieks niekam netarnauja. Tai jeigu tą darai kažkaip žmoniškai, nu, paaiškinti, reikia vaikam viską reikia paaiškinti. Tas užknisa. Nu, užknisa, norisi bet... Norisi mažiau kalbėti. Niekas nesakė, kad bus lengva. Taip. Pradėkime nuo to. O aš tai tikrai jaučiuosi kaip... Bet matai, jinai faina. Vaikas, taip, jinai tokia kaip plastelinas. Aš visai duočiau vaikam žaisti, va, mažas vaikas, imk terliokis. Taip, realiai. Taip, natūralus toksai dalykas. Ir, jinai gal galėtų būti tokia, truputį, jeigu daugiau vandens būtų, va, čia irgi labai nuo miltų priklauso ir jos reikia pajusti kiekvienus. Jinai galėtų būti truputį minkštesnė, bet, kaip sakant, čia laida... Žiūrima, o ne valgoma. bet mūsų krivinė grupė yra tie, kurie visada labai laukia, kada pagaliau bus pagaminta. Jėzau, jėzau. Ir kas kart, kai pradė prieš žinį filmavimą, paklausė, ką šiandien gamins, kiek stipriai laukia. Tai va, šiaip norėčiau, kad jinai minkščiau kočiotusi, bet nu, nes reikėjo šiek tiek daugiau vandens, čia sakyčiau. Nu, čia tas puodelis mūsų toksai nepažįstamas. Bet nieko. Taip. Tai va, kočioji tokį blyną. Tada čia dėsimės. Aš kažkaip pamenu, kaip mama darydavo. Tokie dalykai yra nepamirštami. Taip, taip. Bet iš tikrųjų tas, žinai, atsigamina. Gal net tikrai, va, man tas jausmas, kad tikrai kaip vaikas stebiu, žinai, viską ir jo, atsimenu šitą momentą. Taip, čia mes pabarstom, kad nepriliptų. Oi, man pats fainiausias gaminimas, tai yra, kaip visko daug būna pribarstyta, primėtėta. Va, toks va dalykas, dabar mes padarysim antrą. Stogelį. Stogelį. Gerai, dabar darysime stogelį. Bet, pavyzdžiui, tavo vaikai, nu jau būna, kad irgi tau padaro pavalgyti, ne tik tai tu jiems. Kostas darydavo. Mažiai tokie užimti realiai, kad nelabai yra kada, bet jeigu... Klausyk, grįžti namo nėra kalnų indų, jau gerai. Faktas, nes, žinai, aš grįžti namo, pas mane nėra kalnų indų, nes tiesiog praktiškai visi indai vaikų kambariuose būna. Jo, čia yra tas, kurai tai paauglio kambarį, tai kaip įveikėja. Taip, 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 taip. Kaip į Norfą. Na, taip, taip, tikrai šitas tikrai yra. Va, čia gali būti tokių visokių reikalų, tai jūs, kaip sakant, ramiai žiūrit, bet... Sakau, aš pripažįstu, jinai galėtų būti minkštesnė, bet čia yra miltų ir vandens santykis, tai kaip sakant, pajunti procese. Gerai. Taip. Ir dabar man reikia šaukštelio
Mažo, pasimk ir tu, nes čia aš viena tai nedirbsiu. Gerai. Taip. Kiek čia dabar to mėsiuko? Nu, va, irgi pajusti. Tiesiog, va, ne, čia jau tikrai per daug dabar dėjau. Ir va, truputį įspaudi. Va, ir sveika meditacija. Nu, taip. Bet, sakai, lopšinių nerašai, bet o dainuodavai lopšinės? Man, pavyzdžiui... Jo, aš dainuodavau visą laiką. Bet aš net nežinau, ar jam ar savo. Man pačiai kažkaip patikdavo labai. Irgi pameditodavai truputėlį. Jo. Nes, nu, žinai, tikrai labai įdomu, pavyzdžiui, mano tėtis šiaip dainuodavo, bet nepamenu tokio fakto, kad man būtų dainavęs lopšinė. Nes, nu, taip, žinai, tai vat būna žmonių, kurie dainuoja ne namie, bet namie yra, nu, visai kažkaip kitaip. Tai dainuodavai. O, pavyzdžiui, tavo vaikai patys į muziką, kas nors, ką nors yra palinkę, žiūri į tave kaip į pavyzdį ir seka iš paskos? Marija šoka ir tai daro labai rimtai. Tai vis tiek, kaip sakyt, tas buvimas scenoje yra ir jinai žino, jau tą patyrė ir yra man pati sakiusi, kad sako, žinau, kad nu, kad tu supranti mane. Taip, universalus toksai. Dedam šitą viršų. Dabar labai linksmai, kaip aš mėgstu šitą vietą, pati geriausia. Na gerai, man tai labai yra įdomu. Labai fain. Tu esi gražus kaip korys, žinai, išlenda jisai. Labai fain, žinau, žiūri. Nu, klausyk čia, legendinis dalykas, aš pirmą kartą gaminu koldūnus. Stipriai. Jo. Turi nusi, va taip, turi išleisti. Nusipjauti turi tą tešlą. Okei. Taip, druskytės. Čia palauk, čia šitą. Tu, šitiek, žiūrėt, kiek čia tos druskytės? Nu, kažkiek. Gerai. Ko reikia padažui? Darom tą tokį kaimišką, kur visiems skanu, ne? Tai žinoma. Tai, o klausyk, tai dabar tada nedainuoji tu toj virtuviai. Vat mano tėtis ką darydo, tai vienintelis, kur namie dainuodo, tai virtuviai. Bet šiaip tai dainuoji ir kur dabar, pavyzdžiui, dainuosi? Kur tave bus galima išgirsti? Ką naujo bus galima išgirsti? Nes vis... Kažkur matau, vis kažkur matau ir naujo dalykis tai dabar. Sėdžiu intensyviai prie penkto albumo ir iš jo jau paleidau du singlus, tai yra tik nesąžininga Inga ir Medūza, tokia vasariška, beprotiška daina. Ir dabar, kadangi vakar jau gavau pabaigtą, suvestą, tai šiurpai man lakso, nes tikrai labai svarbi ir labai didelė daina. Aš seniai norėjau parašyti dainą apie Lietuvą, apie laisvę, taip kaip, nes mano karta tokios dainos neturi. Mano tėvų karta turi, bet jinai visiškai neatspindi to, kaip šiandien tai. Mes jaučiam, kad tai yra jau nebe apie išsilaisvinimą iš priespaudos ar ten kovą ar kažkokią auką. O tai yra jau apie vertybės, apie buvimą savimi ir apie laisvę gyventi ir daryti, ką nori, kaip nori, su kuo nori, kada nori ir taip toliau, taip toliau. Įskaitant ir atsakomybę. Tai šitą dainą labai tikiuosi, kad planuoju paleisti Liepos 6-ai, svarbiai datai. Tai, labai svarbiai. Ir tikrai visas tas tris dainas pagrosiu Liepos 21 dieną Palangos koncertų salėje. Čia didžiausias šios vasaros koncertas mano ir visus kviečiu. Taip, gerai, viskas tvarkinga, dabar jau galėsime tvarkingoje virtuvėje valgyti. Čia irgi padažiuką. Jo, nu žinai, dėl sveikatos. Dėl sveikatos, kad bent kažkas žalio būtų per viso to. Nieko, nieko. Taip, šaukštą. Šaukštą. Auksinį, prašau. Ir čia dabar krapiukai viskas, čia jau viskas yra išvirę. Čia viskas, ne? Jo, čia reikia skubiai dėti. Skubiai dėti, tai aš jau galiu ir dėti, ne, tada. Ir puikiai išvirė ir tie mano. Nu va, matai, bendrai, padažu švilsim, nieko nesimatyti. Taip, taip, tikrai ne, viskas tikrai labai gerai, kvepia viskas labai skaniai.
Taip, tai dar kartelį tada aš galiu priminti, va, kad Ingos koncertas bus Liepos 21 dieną Palangoje. Taip. Tai tikrai, jeigu ir pati būsiu Palangoje, tai tikrai ateisiu, nes visada yra labai gražu pasiklausyti tos tokios muzikos. Būtinai patikrinti galėsiu pakviesti, aš pamojuosiu, jeigu tik tai galėsiu. Nu va. Nu, ta prasme, kvie, aš nežinau, čia du sakai... visus prie stalo, tu baisiu tokiu, žinai. Bet tu sakai, maistas gali būti skanus arba instagraminis. Ta prasme, kad tai tinka Instagramui, tai yra faktas. Ir aš net nebijoju, kad tai yra ir labai skanu. Nu gerai, turiu paragauti vieną ir prisidariau gėdos, ar ne? Nebesidariai. Lamučiai. Ndi? O Jėzus, kaip skanu. Namučiai, namučiai. Jokios gėdos nėra nei per daug, nei per tikrai mažai druskos. Tikrai skanu. Labai gerai pavyko. Atsakau. Atsakai, labai gerai pavyko. Ok, tai aš tik tai dar prieš jau paleisdama tave iš čia. Žinai, ko norėčiau paklausti? Kažkaip labai dažnai būna čia, kad paklausiu, ko savo vaikams nori palinkėti mamos. Kokių ten, nežinau, vertybių nori vat, išmokyti vaikus. O ko tu sau, kaip mamai, norėtum palinkėti? Aš jiem reikalinga sveika. Aš jiem reikalinga, aš tą žinau. Aš tą jaučiu. Aš jiem reikalinga sveika. Todėl, man atrodo, svarbiausias linkėjimas bet kuriai mamai turėti savo gyvenimą. Čia yra didžiausia dovana, kokią galima padovanoti savo vaikam. Nes iš esmės tik tada tu gali juos paleisti, tu gali juos neterorizuoti kaltėm, dėmesio trūkumais, visais kitais toksiškais, kuriais nu, daug kas mėgsta iš tikrųjų laisvalaikį užsiimti, tokiu būdu stipriai traumuodami ir save ir savo vaikus. Tai vat savo gyvenimo turiningo, laimingo, sveiko. Ką dar? Ką dar? Nieko, aš tada tikrai, tada tik tai labai linkiu, kad visą tai išsipildytų tau, nors manau, kad tikrai jau ir pildosi, nes atrodai laiminga, bent jau atrodai laiminga. tai vis tiek kažkaip tokia spindintiesi, tai tikiu, kad taip ir bus ir ačiū tau labai. Ačiū labai. Kad atėjai, ačiū. Kad pasikalbėjom, kad labai skaniai pagaminai ir jūs tikrai galite pamėginti, matėte, receptas yra nesudėtingas, skanu yra beprotiškai ir visa šeima bus tikrai laiminga. Ir improvizuoti galima, ką nori, tą darykit. Taip, čia tik bulvių košė su varške, su troškintais kopūstais, va čia man yra naujiena. Su grybai, su uogom, su, nežinau, su sūriu, su rikota, su špinatais. Žodžiu, galima visko prisigalvoti, tai pamėginkit, pasigaminkit ir nepamirškit kitą antradienį įsijungti 20 val. Delfi TV ir pasižiūrėti mamų virtuvę. Iki. Iki.